Nepaisant visko, Avis visada suras jums geriausią sprendimą. Avis. Sveiki, Wolves komandos gerbėjai ir jai prijaučiantis. Sveikiname su jumis iš Harmony Parko. Šiandieną jūsų dėmesiui antrasis mūsų podcastas, antroji pokalbių laida. Ir šiuose podcastuose mes norime kalbinti įvairius su klubu susijusius žmonės. Tai ir trenerius, žaidėjus, administracijos darbuotojus. Ir klausimus jiems užduotite būtent jūs, mūsų socialiniuose tinkluose. Ir būtent jūsų balsavimas, jūsų balsai Facebook Wolves fanų bendruomenės grupėje lėmė tai, kad šiandieną šalia manęs sėdi komandos kapitonas Mindaugas Lukauskis. Labas, Mindaugai. Sveiki. Prieš pokalbio pradžią dar galvojau, kokius klausimus, kelis klausimus žodžiu apšilimui, prieš perinant prie tų klausimų, kuriuos mes susilaukėme iš mūsų gerbėjų. Tai, bet vienas iš tų gerbėjų klausimų, tai Aušrinės Viktorijos, buvo labai geras. Kaip gyvenimas? Šiaip tai blogai. Nėra lengva, yra šeima, trys sūnus. Ir didžią dalį aš praleidžiu atskirai nuo šeimos. Bet bandau kažkaip suktis, kai tik yra galimybė važiuoju namo, nes vaikam reikia dėmesio, žmonai reikia dėmesio, tai stengiuos tą savo laisvą laiką kažkaip kažkur nusimti nuo savęs, atiduot duoklę šeimai. Taip ir sukamės. Nėra lengva, bet ir sunkumai, ir malonumai. Kaip pas šeimą grįžti, kaip ir viskas aišku. O kokia būna tavo dienotvarkė, kai nėra tos galimybės nuvykti namo? Tai dienotvarkė šiaip tai jinai paprasta mūsų visų, manau, sportininkų. Tai yra rytinė treniruotė, pavalgai pietus, paguli, vakarinė treniruotė, pavalgai vakarienę, pažiūri ar internetą, ar varžybas, ar filmą, ar serialą, ar pažaidi žaidimus ir eini miegoti, keliesi pusryčiai, rytinė treniruotė, pietus. Taip ir sukasi tos dienas. Turim, nes vis tiek nemažai jaunųjų fanų, ar ne? Kokiu žaidimu žaidi? Ai, aš daug pažaidžiu. Mano sūnus žaidžia nemažai, tai nuo jų kažką pasiėmė. Nemėgstu ko žaisti, tai nemėgstu sportinių žaidimų. Nes man sporto ir taip jau užtenka, tai ten ir sūnus vis pakalbina, kokį krepšinį pažaisti. Sakau, ne, galim kažką žaisti, ką nori, bet tik tai ne sportinius. Nors, kiek žinau, daugelis krepšininkų mėgsta futbolą žaisti. Aš mėgstu jį labai žiūrėti, bet prie kompiuterio ne. Ar turi kokią mėgstamą futbolo komandą, galbūt rinktinę? Rinktinė kaip ir komanda. Nuo senai jau aš už Olandus. Ir būdavo Amsterdamo Ajaxas. Nu ką, apšilimai baigiame. Galima perėti prie visų klausimų. Aišku, daugiausiai jų, bene 9 iš įvairių mūsų sekėjų. Esminis klausimas, kiek dar laiko planuoji žaisti? Turbūt tas klausimas pastovė tavo persekė. Tas klausimas mane persekė turbūt jau kokius 6-7 metus. Ir atsakymas dažniausiai tai būna tas pats. Šiai dienai aš nežinau to ir jau mano amžiuje aš negaliu kažką tai planuoti. Viskas priklauso nuo kūno, traumos ir taip toliau. Tai, kad sakyti, ar aš žaisiu metus, 2-3, ar baigsiu po šio sezono, negaliu paprasčiausiai. Dabar susikoncentravęs į šį sezoną ir kai baigsi sezonas, tada bus matyti, kaip kokia savijauta. Ar nebuvo traumų, ar viskas sėkmingai praėjo, ar vasara bus sprendžiama. Taip pat smalsauja mūsų sekėjai ir klonytė, ir baudėjas, žodžiu, kiek metų jau esi krepšininkas, ar skaičiavai? Tiksliai nepasakysiu, bet jeigu imtume grinai, kad profesionaliam krepšinė, tai aš manau, kad nuo 12 klasės, tai kiek čia 17-18 metų, tai paskaičiuokim, 23 metai. O kada pradėjai krepšinį? 5. O kada pradėjai krepšinį domėtis? Tiksliau, nedomėtis, galbūt lankyti treniruotės. O čia irgi esu klausęs pas savo pirmą trenerį, nes buvo pas mane irgi interviu, kada pradėjau, tai kaip ir šiai dienai negaliu tiksliai atsakyti, bet aš manau, kažkur tais
Kokių gal 10 metų man buvo, nes aš pradėjau lauko tenisą lankiau, tada futbolą ir futbolą pralankiau gal kokius 3-4 metus ir gan neblogai man ten sekėsi. Bet taip jau susiklostė, kad pasukau paskui link krepšinio, nes tėtis pastumėjo. Tai va, man atrodo, 10 gal metų buvo man. Bet bijau pameluoti tiksliai, bet plius minus, sakykime, metai ten ar ten. Mindaugas Valikonis ir vartotojas pasivadinęs Motiejaus muziejumi klausė, kur ta paslaptis, kad 43 metų vis dar žaidi krepšinį ir ar neplanuoji pardavinėti jaunystės eliksyro? Ne, tai paslapties aš negaliu išduoti, tai paskui atsiras dar kažkas, kas mane aplenks, bet jeigu rimtai, tai nežinau, aš manau, kad čia daug dalykų į tą visą sueina visumą ir tai yra turbūt ir genai kažkas iš mamos, iš tėčio, gal iš senelių, iš močiučių. Yra kažkas paveldėta, nes ir mama buvusi lengvą atletiką sportavo, tėtis pats krepšinį sportavo. Šitie dalykai, manau, kažkiek davė. Kitas tai yra noras daryti tai, kas man patinka ir ką aš darau ir man leidžia tą kūnas daryti ir amžius. Tai priežiūra savęs. Sportavimas vasarą, negulėti ant lovos visą laiką ir ten ilsėtis, bet aišku yra ir tam skiriamas laikas, bet vėlgi tas pas mane poilsis jis toksai aktyvus yra, nes su trim sūnum tu nepasėdėsi, visiems reikia dėmesio, su visais reikia nuveikti, yra šeima ir jisai būna aktyvus, bet pats krepšinis būna nustumiamas kokiam mėnesiui visiškai po sezono. Anksčiau būdavo rinktinės, tai nebūdavo iš viso to laiko tarpo, baigėsi sezonas, tu važiuoji į rinktinę, baigėsi rinktinė, tada vėl į klubinį. Bet dabar, kai tik tai klubinis, tai mėnesį po sezono visiškai krepšinio neliečiu, net ir su vaikais būna labai retai, kad jau einu pamėtyti, nes kaip prašo. Bet paskui pradedi po truputį ruoštis. Turiu, kas padeda tą daryti ir manau, tai ir yra tie visi atsakymai į šitą klausimą, kad didelis noras, savęs priežiūra, genai ir daryti tai, kas patinka. Kalbant apie savo tą priežiūrą, apie savęs priežiūrą, vat Albertas Karpavičius klausė, ar padarai gramuką? Ne, tai aš toks pat žmogus kaip ir visi likę. Mes sportininkai, tai nereiškia, kad mes sportininkai, mes negalim išgerti vyno, alaus ar dar kažko. Yra tam skirtas laikas ir tai yra, manau, tai yra normalu. Niekas negali sakyti, kad kiekvieną kartą, kiekvieną atėjo savaitgalis, o dabar varom baliavoti. Ne, taip nėra. Draugų kompanijai būti gali, dabar tuo labiau yra aibė gėrimų ir nealkoholiniai, ir tu gali būti su draugais ir gerai leisti laiką, jeigu tai tau nemaišo treniruotis. Tai atsakymas taip, padarau ir čia nieko baisaus. Gal čia viena iš priežasčių, kad taip ilgai žaidžiu. Gali būti. Baltakis J klausė, kaip užsimotyvuoji vat, laikytis to režimo, nes tiek tai turi, kaip suprantu, yra režimas kažkoks, kaip ir pats pasakojai, vasaros ir kiti dalykai. Jo, tas režimas yra, bet su metais, manau, jis įauga į kraują. Tu turi tą savo ritmą, nes, tarkim, gerai, jeigu aš vasarą, baigėsi sezonas, atėjo vasara, aš atostogauju, nieko nedarau. Aš žinau, kad yra, nes yra buvę gal anksčiau tų vasarų tokių, nu, būni rinktiniai, paskui gaunasi toks tarpas ir, ai, nu va, buvau rinktiniai, tai nieko nedarysiu, ateis sezono pasiruošimas ir aš pasiruošiu su komanda. Ir yra tekę pasimokyti, kad tas tarpas, kai tu nedarai ir tu ateini, galvoji, kad tu pasiruoši ir yra labai sunku. Tai geriau laikyti kūną visą laiką tam
tikroji būsenoje, kad jisai, kad raumenis būtų kažkiek gavę to darbo. Tai ir paskui gaunasi ta rutina, kad tu nenori, kad tau sezono pradžiai būtų skaudėti ir tu negalėtum net ant tualeto atsisėsti ar atsisėdęs atsistoti. Visur skauda, koja skauda, nugara skauda, ranko skauda, tai tu tą dėl to ir vasarą rašiesi. Po truputį nereikia ten maksimaliai, nes sezonas ilgas, bet tą visą mėnesį tu eini tolygiai, paruoši tam tikras raumenų grupės ateinančiam darbui. Tai ir gaunasi paskui rutina ir tu taip važiuoji kiekvienais metais. Augustas klausė, kas sunkiausia aikštelėje tokių metų būnant? Aš galbūt šiek tiek išplėsiu apskritai, lyginant su to, koks tu buvai prieš gerus 10 metų, ar ne, dabar, kokie yra tie pokyčiai, turbūt jau iš fiziologinės galbūt pusės. Jo, turbūt ir tas ir yra didžiausias skirtumas, tai yra fizika, nes yra jaunesni, stipresni, greitesni žaidėjai, tai šitas dalykas, bet kaip aš sakau, ko jau negali padaryti kai kur greičiau, tai darai su galva. Tada jau bandai kažkur pagudrauti, kažkur gal kokį kampą užtvarą nukirsti. Atrandam tų vietų, kur nepavyksta, kaip ir minėjot, fizika, tai tada jau jungi galvą. Kai galva nedirba, dirba kojas. Dar kalbant apie režimą ir Virmantas Pal klausė, kada mėgsti keltis ir kada įnimegoti. Jeigu, sakykime, nebūtų to režimo, vasarą, ar irgi vis tiek taip jau griežčiau pažiūrėti tos dalykus? Nes miegas apskritai sportininkam yra labai svarbus. Jo, jis yra svarbus, bet pas mane jau, sakykime, na, kai atsirado, kai jau gimė pirmas sūnus ir po to antras, trečias, jis išsisuko toks, sakykime, ritmas. Vaikai eina anksčiau miegoti, jeigu ten tau dar gaunasi to laisvo laiko, tu pabūni, bet aš manau, aš jau lovai būnu kokią 11 valandą, nu, tai jeigu dar kokį filmą žiūri, aš neskaitau, kad yra varžybos, po varžybų kol grįžti, ten kelionė, ten būna išsimuša, bet tas normalus, sakykime, savaitės toks ritmas, tai kartais net ir 10, 11 guli lovai, bet ten pažiūri filmą ar kažką paskaitai. O kelimasis irgi dabar, kai jau vaikai darželis, jeigu ten būni, tai visai aš būna kartais keliuosi ir su jais 6:30 ir mano diena sukasi. Tai padedu išlydžiu į darželius, jeigu reikia pats nuvežu, jeigu būnu namuose. Tai va taip, tada kas išvežioji, turi truputį savo laiko, pusryčiai, treniruotė, pietus, tada kai čia būni, tai pamiegi tų pietų, vakarinė treniruotė. Nu, tai va toks ir sukasi tas ritmas. Bet šiaip pakankamai šiai dienai galiu pasakyti, kad to miego pas mane 7 kokios valandos. Naktinio ir man pilnai užtenka. Aš jau ant tiek pripratęs, kad aš kartais man nereikia žadintuvo statyti, ar aš 11, ar 12, ar 1 užmygsiu, aš vis tiek prieš 8 jau atsikelsiu. Tai tu pagal tai labiau vyturys, o ne pelėdasi. Jo, galima ir taip sakyti. Nesu tas, kuris mėgsta ilgai miegoti. Paprasčiausiai nesigauna, kad aš ir norėčiau pamiegoti, o dabar laisvas rytoj, laisvas rytas, ar net. Nu, dabar aš jau pamiegosiu, nueisiu vėliau miegoti, ne, to nėra, aš vis tiek, gaunas jau tas vis tiek, turbūt, biologinis tas laikas visas, įsijungi ir viskas, prieš 8 aš jau. Dabar galima perėti apie šiek tiek ir prie karjeros. Salė KVS klausė, kokiose krepšinio komandose esi buvęs. Aišku, šitą informaciją galima nesunkiai rasti internete, tai aš gal šiek tiek biškitą klausimą pakreipsiu. Ar pats suskaičiavai keliuose skirtinguose klubuose esi žaidęs jau, įskaitant ir šitą periodą, kai esi Vilkų žaidėjas? Tai reikėtų skaičiuoti iš tikrųjų. Nu daug, tai jų bus tikrai virš 10, manau. Virš 10, tai galim bandyti paskaičiuoti iš tikrųjų. Nu, pabandykim. Nu, tarkim, gerai, surinkim vien tik tai užsienį, tai
Vilerbanas Velis. Oldenburgas. Taip. Vokietija. Valencija, Bilbao. Barcelona, Poza de Gota. Čia Sicilija. Mhm. Bursa. Ir viskas? Viskas iš užsienio. Jo. Nu, tai va, šešios. Tai dabar lietuviškas, ne? O to pačio miesto skirtingos komandos, kai... Tai kad jūs iš esmės tos pačios pavadinimai keisdavos? Nu gerai, tada Panevėžys. Taip. Vilnius. Šiauliai. Alytus. Kas dar? Ką praleidau? Prienai. Nu, ir viskas. Vilkai. Nu, tai čia vis... nu, Vilkai jau čia kitas miestai klubas. Miestai skaitės, ja, bet, vis tiek, tai Vilnius arba Lytas. Dar matai, Vilniuje buvo du klubai skirtingi. Sakalai Rytas. Nu, tai, ai, nu, tai... Tai, va, okay. Ja, tai aš sumusiu skaičiau 13, tai va, tai esmės... Tada taip. Pičiūrė, atmintis gera, puikiai atsimeni dar visą karjerą. Aišku. Vėlgi, Tomas Milčiukas tada klausė, kuriame klube, vat, kiek esi žaidęs, buvo prasčiausios sąlygos, atmosfera, galbūt klubinė, tam klimatas, komandos, ir kur buvo geriausia? Šiaip visur buvo gerai. Visur buvo tikrai gerai. Galbūt ne visuose klubuose buvo geri rezultatai komandiniai ir gal kažkiek gal individualus, bet... Kiek ir kiekvienoj šaly, tarkim, ir tos sąlygos visur yra skirtingos, bet negalėčiau kažkaip gal skūstis ar kažką pastatyti tą vietą, kad ten buvo blogai. Kažkur buvo ir pliusų, ir minusų, kažkur buvo biški geriau, biški blogiau, bet tikrai nesigaliu niekur, kur esu žaidęs. Man visur patiko, tik kaip ir sakau, kažkuriais metais galbūt kažkurioj komandoj rezultatai netenkino tiek klubo ir visų kitų, bet man patiko visur. Ir visur buvo įdomu. O jeigu kalbėt apie šalis, vat, kuriuose irgi žaidimo, tai Prancūzija buvo, Vokietija, tai pati Italija, Ispanija, Turkija? Turkija buvo geriausios sąlygos. Pradėkim tada, jeigu taip. Tenai. Sicilija buvo geras oras, geras maistas, bet organizacija tai buvo antros lygos komanda. Aš čia gal labiau norėjau būtent per tą pusę pasukti, ne kokia buvo lygmuo, koks lygmuo organizacijų, bet būtent pačios šalis vat, gyvent, sakykime, vat, lėti pietą. Dėl gyvenimo, tai vėlgi, kaip ir gerai, tai Turkijoje buvo geriausios sąlygos suteikiamos, sakykim, klubo ir ten ta visa organizacija. Ta pati Ispanija, bet Ispanijoje aš abiejose komandose po mėnesį buvau. Tai Bilbao viešbutį visą laiką gyvenau, tai ten tokios ir sąlygos, bet viskas gerai ten. Valencija irgi labai geras miestas, geras oras, ten viskas buvo super. Sicilija buvo, kaip ir sakau, geras oras, visą laik šiltas, šviežias maistas, jūros gerybės, ten daržovės, ten viskas liuks. Gyvenimo sąlygos, kaip teko susidurti su tais pietiečiais, tai nu, jie gyveno ten tą savo gyvenimą. Ir aš nuvažiavau į Siciliją tiesiai po Vokietijos, kur Vokietijai buvo viskas iki sekundžių suskaičiuota, ten, nu, ten buvo ta geležinė tvarka. Tai toks biški šokas buvo, bet šiaip buvo liuks. Liuks buvo Sicilijoje, tikrai gerą laiką, įdomų laiką turėjau. Vokietija irgi viskas buvo tikrai. Vokietijoje nebuvo didelis miestas, bet organizacija ir buvo viskas puikiai. Prancūzijoje buvo gerai. Gal tai buvo mano pirmas klubas, kai aš išvažiavau į užsienį. Ir tada gimė sūnus kaip tik, nu, ten irgi ta pradžia tokia buvo sudėtinga, kaip sakau. Viskas buvo pirmą kartą. Ir būtent užsienyje tada viskas tas vyko, tai pradžia sunkesnė buvo, bet šiaip irgi
neturiu jokių priekaištų. Bet tokias patirtis užgrūdina turbūt labiau. Jo, be abejo, užgrūdina ir gyvenimo atžvilgiu, ir pati kaip sportininką, kad, nu, tu, kad ir kažkur tau nesiseka, ar ten namuose kažkokios problemos. Ar ten apsirgo kažkas vaikas, tu turi susikaupti darbui ir tu turi atlikti vis tiek gerai savo darbą. Tai sakau, ir nesigailiu nei vienos šalies ar komandos, kur teko būti, nes begalė draugų sutikta ir su kai kuriais dar po šią dieną bendrauju. Tai tavo nuomonė yra verta krepšininkam per savo karjerą bent kažkurį etapą pabandyti išvažiuoti? Vienareikšmiškai ir tiek pačiam kaip krepšininkui, ir jeigu krepšininkas su šeima, ir mano pirmas sūnus eidavo, nes vienoj vietoj ten tokie namai būdo aptverti daugiaukščiai teritoriją ir gyveno turko šeima. Jisai turėjo tokio pat amžiaus sūnų kaip ir mūsų, ir mes leidom sūnų į turkų darželį, kur nieks angliškai nekalba, tik viena auklėtė šiek tiek, nes nebuvo kito pasirinkimo, reikėjo vaikui vis tiek kažkaip leisti, kad jisai bendrautų su vaikais, o ne visą laiką sėdėtų namuose, tai jisai grįžęs ten po savaitės, po vaikščiojimo, jis man ten kažką burbuliuoja, sakau, kas yra, sakyk, normaliai, tai jisai išmoko turkiškai. Tai tiek vaikam ir praplėsta viską, ir kultūros skiriasi, vis tiek tu bendrauji ir su vietiniais, tai didelė patirtis ir tikrai man ir aš manau ir šeimai davė daug. Sūnus dabar dar atsimena? Ne. Per mažas ne, buvo? Ne, ten per mažas. Motiejukas klausė, kokia pergalė buvo įsimintiniausia tavo karjerai? Pergalė. Nu, jų yra keletas, kur ten aš galėčiau išskirti, tai visgi turbūt gal ne konkrečiai vieną išskirsiu, vienus metus tai su Lietuvos rytu 2008-2009 sezonas, kai mes viską laimėjom. Ten, nu, jinai tas kiekvienas laimėjimas, kiekvienos ten, sakykime, lygos, nu, daug mums reiškia. Ir tai buvo, sakykime, geriausi metai klubiniam krepšinėje. Su Prienais, kai laimėjom federacijos taurę. Tada galbūt su Lionu Seven Disaster ten taurė vyksta, kur irgi per plauką ją papuolėm, bet nugalėjom. Tai va tokios trys iš, nu, iš to sezono, tai ten penkios gaunasi, bet tai va ką galėčiau išskirti iš tokio. Martynas Sutkevič klausė, ar esi patenkintas dabartiniu klubu ir žaidėjais? Tai be abejo, kad patenkintas. Galbūt tie rezultatai šiai dienai nėra tokie, kokie norėtume, bet tai yra surinkta nauja komanda. Tai apskritai tai yra naujas klubas ir nauji darbuotojai, nauja komanda, žaidėjai, treneriai, ir tam, kad viskas būtų gerai, reikia laiko. Tai nepasidaro per mėnesį, du ar ten tris. Be abejo, stringam kažkur, yra taisytinų daug dalykų ir manau, kad ateityje jie tik tai gerės. Tai čia reikia kantrybės, bet tas, kas yra, viskas yra puikiai. Yra gera atmosfera, geras darbas, bet tam, kad būtų super rezultatai, reikia dėti daug dar darbo, pastangų ir eiti visiems viena linkme. O šiaip pats paklausai krepšinio podcastų? Ne, aš mažai klausau. Kad dabar viskas apmokestinta, tai... Nes va, vienas vėlgi mūsų sekėjo, Andrei Jegorov, klausė, va, Rolandas Jarutis viename iš podcastų, va, išdėstė savo mintį, kad Vulfs
klubui gerų sąlygų pasiekti trukdo tai, kad jos gerų rezultatų pasiekti trukdo tai, kad yra per geros sąlygos žaidėjams. Sako, vat, kokia tavo nuomonė šio klausimo? Tai kiek vat, tos geros sąlygos gali prisidėti ar pakenkti rezultatui? Ne, tai vėlgi, aš tada užduočiau klausimą, kas yra geros sąlygos, ką aš čia turėjau omeny. Tai visų pirma, jis nėra klubo viduje dirbantis žmogus, kuris galėtų kalbėti apie žaidėjams sudarytas sąlygas, tai pradėkim nuo to. O ką ten šneka, kas ten šneka, tai tegul šneka. Tam ir yra žmonės, kiekvienas gali šnekėti, ką nori. Sąlygos yra tokios, kaip ir turi būti profesionaliam klube. Ir nežinau, šiaip nelabai turiu ką atsakyti, nes kažkas sakė, kad ten kažkur kažkas kažkur yra. Nu, nežinau, aš neturiu ką atsakyti. Realiai čia yra tokios sąlygos, kaip ir turi būti profesionaliam klube. Ar jos geras, ar jos blogos, nu tai čia nemanau, kad čia šitas dalykas gali kažkur kišti koją kažkokiem rezultatam. Nežinau. Andrius Petrauskas klausė, Mindaugai, ar sutinki, kad komandai iki ribos, kada būtų galima varžytis dėl pirmųjų pozicijų, trūksta stabilumo visų pirma, ne, ir galbūt didesnio žaidėjų įsitraukimo. Čia galbūt šiek tiek irgi panašus klausimas į prieš tai jau buvusius. Žaidėjų įsitraukimo į ką? Galbūt indėlio, taip, galbūt čia jau... Jo, bet taip, to stabilumo tikrai trūksta ir mes patys matom, kad tas mūsų žaidimas, mes kokius, tarkim, rungtynės dukėlinius minus 20, kitus dukėlinius plus 20, tas bangavimas yra ir sprendžiam, ir šnekam, ir žiūrim, ir kur čia ta yra problema tokio žaidimo, bet turbūt vėlgi yra lietuviai, kurie žino šitą lygą, yra užsieniečiai, kurie pirmą kartą. Tai visiems reikia turbūt ir suprasti ir susipažinti su vietinė lyga ir kaip čia kas čia vyksta. Tai tas toks, gal čia yra tas neaiškumas, kad gal per mažai gauna informacijos, kad apie varžovą, kad šiai dienai reikia su kiekviena komanda žaisti ir tu negali atvažiuoti rungtynės atsipalaidavęs ir kad čia, ai čia, jie ten šešiesi ar septyniesi, čia eisim ir naisim ir tie šeši septyni atskaičiuoja tau ir tu važiuoji namo. Tai tokio nėra dar užtikrintumo galbūt ir tarp vienas kito, nes, nu, kaip ir prieš tai minėjau, kad nu, reikia to laiko, kad vienas kitą gerai pajausti, kad tarkim, vienam suklydus gynybui, tu nebijotum suklyst, nes tu žinai, kad tavo komandos draugas tau už nugaros padės. Tai va, to pas mus šiai dienai dar kažkiek trūksta, bet aš manau, kad čia tik tai laiko klausimas. Nes mes treniruojamės, dirbam ir manau, visą tą išspręsim ateity. Vytautas Makauskas teiraujasi, kokie tavo paties lūkesčiai ir prognozės, ką šiame LKL sezone gali nuveikti LKL komandai? Ne, tai lūkesčiai mūsų visų yra tik nugalėti. O kaip mums sėksis, mes pamatysim vėliau. Kaip ir minėjau, mes daug dirbam, sunkios treniruotės, daug informacijos. Viskas nauja, visus reikia sustatyti, sustiguoti, sukontroliuoti, tai yra ilgas procesas ir tas užima laiko, bet mūsų tikslas yra vienas – nugalėti. Ne taip ir senai klubas atskleidė, kad dalyvaus Šiaurės Europos krepšinio lygoje, tai Bonis klausė, kaip vertini šansus laimėti šitą lygą. Tai šansai turbūt visų vienodi, visi nori nugalėti bet kurioj lygoj, o kaip ten bus pamatysim, aš dar net turbūt nežinau visų komandų, kas ten dalyvauja, bet
faktas, kad daugiau rungtynių mum žaidėjim ir komandai bus gerai. Nes kuo daugiau žaisim, vis tiek tą, ką žaidi su kitų varžovų, yra geriau nei tu žaidi per treniruotę 5-5. Tai daugiau varžybų, daugiau gaus žaidėjai pasižaisti, tas supratimas ateis. Galbūt vienas kito pajutimas, tai tik į naudą. Andrius Andrė klausė, Mindaugai prieš sezono, tarp sezonių pasirašymo etape, rungtynėse draugiškose pelnytų daug taškų, dabar jau tas atstumas sumažėjęs. Kokios priežastys? Prieš sezoną buvo mūsų viena dalis žaidėjų, tada pasijungė daugiau žaidėjų, suvažiavo visi iš rinktinių, užsieniečiai, susidėliojo tie penketai, kiekvienas žaidėjas turi savo užduotis, treneriai sprendžia vienus klausimus ir taip ir yra vienas rungtynės, tu sužaidi geriau, kitas išmeti daugiau metimų, kitas neišmeti, kažkur gynybui stengiasi, tai tas ir gaunasi, kai yra tam tikri uždaviniai varžybose, tu nelabai akcentuojasi į pelnomus taškus, tau reikalingas bendras komandinis rezultatas, tai yra pergalė. Ar tu įmesi, ar tu neįmesi, jeigu komanda laimi, aš galiu ir neįmesi taškų, aš galiu kažkur kitų prisidėti, tai čia, manau, va šitas yra. O kiek pačiam šiaip svarbi asmeninė statistika, ar visai ją daug dėmesio nekreipi? Tai ką reiškia irgi, aš ir sūnų irgi kartais moku, kad ne visada taškai yra svarbiausia. Tai krepšinis nėra tik tai vien taškai. Yra begalė dalykų, ką tu gali padaryti ir be taškų, tai kaip ir pas mane. Taip, jeigu gera diena ir jau tik atsekas ir krenta metimai, tai norisi mesti. Bet yra, kaip ir sakau, yra tų užduočių, kur treneris duoda ir tu paprasčiausiai turi su prieš kažką susiginti ir tu išeikvoji didžiąją dalį energijos gynybai, tai puolimui tada lieka kitiems. Tai, taip. Karolis On klausė, ar tritaškių pataikymas gerėja? Nes aš taip pažiūrėjau dar šiek tiek gal plačiau tą klausimą, pažiūrėjau tavo statistiką, kokius taip 5-6 metus taip pat gal ir dabar matosi, kad tas pakilimas yra toks labai susiviravo tavo tas tritaškių pataikymas. Buvo po keli sezonai, kur tas pataikymas tikrai buvo virš 40%, paskui arti 30%, dabar vėl lyg tai kyla, tai va, kaip pats atjauti va, šitą, va, nuo ko tas priklauso labiau? Vėlgi, tai tas procentas priklauso nuo tavo metamų metimų ir kokius tu juos išmeti. Tai būna varžybose, jeigu laisvas išmeti ir tu sumeti, tai tu turi 1%, bet jeigu ten sunkesnius ar išbėgęs ar ten per rankas, tu gali nepataikyti ir tas procentas krenta. Tai aš nežinau, šiaip nu, per treniruotės gerai pataikau, tai jeigu paskaičiavus treniruotės procentą gal ir būtų pakilimas, bet sakau, varžybose pats aš to neseku, tos statistikos, kiek ten, kaip ta prasme, kiek pas mane yra, bet nu, būna rungtynių, būna visai neblogas, būna gal ir nekoks, tai bet šiaip metimų metam tikrai daug ir būna ir kad ir po treniruotės pasilieki pamėtyti, tai nežinau, nu, stengiasi pagerinti visą laiką, nu, norisigi pataikyti tritaškį. Vėlgi Andrei Jogorov, kurių klausim, vieną sakėm, dar vieną klausimą uždavęs, vėl keliai suvedė su treneriu Rimu Kurtinaičiu. Tai va, jisai prašo palyginti, koks buvo treneris Lietuvos ryto laikotarpė ir koks jis dabar yra Vulks komandoje. Ar yra kažkokie skirtumai, ar treneris keičiasi? Labai daug nepasikeitė. Iš tikrųjų, ta trenerio, aš du kartus buvęs Lietuvos ryte pas jį, tai filosofija jo panašiai išlikusi ta pati ir treniruočių procesas irgi kažkiek yra žaidybinio turbūt to tarp derinių, tarp
gynybų yra kažkoks pokytis, kažkiek daugiau jau dadėjęs, nu, dadėjęs treneris, bet iš principo, koks buvo anksčiau, tai toks ir dabar. Griežtas. Tai tau realiai nebuvo sunku, kaip sakai. Ne, man tikrai nėra sunku pritapti, nes aš žinau, ką treneris nori ir kaip aš pas jį turiu žaisti ir ką aš turiu daryti. Tai aš tą žinau, aš žinojau eidamas pas ką aš einu ir kokia mano rolė bus. Tai, bet yra komandai žaidėjai, kuriem nėra lengva, bet mes dirbam ties tuo klausimu ir aš manau, kad ateity tikrai bus geriau. O dar per savo karjerą, tos klubus jau skaičiavom, ar ne, kai rinkdavai pasiūlymus, kuriuos gaudavai, kiek kreipdavai dėmesio, tai koks strategas vadovauja tai komandai? Kažkaip anksčiau nebūdavo tas į tai labai iš mano pusės žiūrima būdavo pasiūlymas, tu daugiau galbūt žiūrėdavai šalis, kokia, kur žaidžia komanda ir tiek. Bet pas trenerius, kuriuos man teko pakliūti, tai nu, visi buvo gerai. Buvo tų sudėtingų, kaip aš vadinu, jau tais mirtininkais treneriais, kur nežmoniški krūviai, teko papulti, bet iš principo užsienį šiaip visi buvo smagus treneriai. Visi dabar komandos kapitonas, jau vyriausias veteranas komandos, ar ne, tai Vygatamo teiraujasi, kuriam komandos draugui, kaip kapitonas galbūt, arba kaip jau, kaip sakau, labiausiai patyręs, duodi daugiausiai velnių. Ne, tai velnių gauna turbūt visi po truputį, bet gal daugiausiai. Gal ne tai, kad velnių, gal tokių patarimų daugiausiai turbūt jaunimas vis tiek gauna ten ir tam pačiam Rėdžiui pasakau, ir Krisui, ir Beručkai. Šiaip visiems kažką pasakau, nes nu, tos patirties yra. Gal ne kiek velnių, o stengiasi padėti, patarti, paaiškinti. Tai iš tos pusės gal daugiau viskas eina. Tik tuos patarimus priimo, matai, kad atsižvelgia, daro tai, ką... Yra atsižvelgia. Yra buvę komandų, kur sakydavai ir tu paskui matai, kad nu, vis tiek nedaro ir daro taip, kaip jie darė ir paskui galiausiai nustoji sakyti, nes nu, jeigu tu sakai ir į vieną ausį išėjo ir į pro kitą pusę išėjo, tai paskui nebesakai, bet čia liktais girdi, kol kas girdi. Jau kai negirdės, tada duosiu velnių. Jokūbas siūlo pažaisti tokį mini žaidimą, žinai, gal yra start, bench ir cut, ne, trys opcijos. Nu, start, į startą imti, ne, ant solelio ir šis išbraukti iš komandos, tai vat, yra trys žaidėjus, jisai vat, siūlo kiekvienam iš tų žaidėjų priskirti būtent tą rolę. Tai Amadas Kaveras mūsų, Elvaras Fridriksonas ir Žygis Janavičius. Kurį startą imtum, kurį ant solelio, kurį iš komandos brauktum. Sunkus pasirinkimas, ne? Startą. Nu, į startą Amadą imčiau. Kodėl? Kuo jis? Nu, jisai... Išsiskiria. Šiaip jis individualiai, kas liečia, pavyzdžiui, tarkim, vienas prieš vieną, tie visi apžaidinėjimai, jo greitis, nu, treniruotėse pas mus nelabai kam yra jį sustabdyti. Aišku, jam tik tai reikia priprasti ir perprasti tą visą europietišką krepšinį, jam atvažiavus iš Amerikos. Ir ką mes ir matom, jis truputį stringa kai kuriuose rungtynėse ir tų sprendimų, bet tas sprogstama jo jėga ir kamalio driblingas ir tie visi dalykai, vienas ant vieno, nu, jisai labai stipriai atrodo. Ar Žygis, ar Elvaras.
Gerai, dar Amadas, dadėkim su tritaškiu, karts nuo karto pykstasi, tai tada jeigu reikėtų vieną, reikia, kad metikas būtų man, nu, tai tada šimčiau Elvarą, nes jisai gerą metimą turi. Aišku. Bet ne prieš žygį, žygis tikrai ne prieš, man reikia, kad vienas toks būtų, tai aš, nu, turiu rinktis, tai... Dar vienas tos klausimas, Motivation by Cobra klausė, ar jau galvoja, arba ką galvoja įveikti po karjeros? Čia gal galėjau anksčiau tą klausimą užduoti, kai tam kalbėjom apie tavo visą talgamžiškumą. Aš linkstu link trenerio ir šią vasarą aš jau turėjau tokią pirmą kaip ir išbandymą, turėjom su draugais trysę vaikų stovyklą. Tai tas jau tas toks pirmas mano buvo pasibandymas ir visai smagu buvo ir aš manau, kad į tą pusę, nes na, tos patirties ir tiek tų trenerių praeita ir šalių ir su žaidėjais bendrauta ir vis tiek kažkam reikia atiduoti ją. Tai yra tam tikros mintis, tam tikra kažkokia filosofija galvoj, dėliojasi to žaidimo, ką norėčiau ir kaip. Bet vėlgi čia reikia kažkur ir kažkada pradėti tą daryti. Tai va, po truputį su vaikais pradedam, žiūrėsim. O tai norėjau klausyti, ar labiau savisivizduoji būtent kaip vaikų, galbūt jaunimo tokiu teniu, ar vat, kai kiti vat, krepšininkai, kurie baigia karjeras, eina jau rimtus klubus, asistentais ir ten bando savo auginti karjerą. Su vaikais toks yra specifinis darbas. Labai daug informacijos jiem negalėtum perteikti, nes tai yra vaikai. Tai aš linkstu, linkiau, sakykime, nu, gerai, ten 18 ir jau aukščiau į tą, nes taip aš daug duodu patarimų, duodu savo sūnui, ten ar iš jo komandos kai kuriem vaikam, kad ir vat, stovyklai buvom ten, bet vis tiek tą, ką sukaupęs, taip, tinka ir jiem kažkas, bet didžioji dalis tai jau vis tiek eina link profesionalaus krepšininko. O kaip sūnus reaguoja tavo patarimus, ar jiems tiek treneris autoritetas, ar vat, kaip šiandien? Ne, tai be abejo, aš ir jam sakau, ir aš ir pats taip darau, tai jis turi savo trenerį, tai yra treneris, jis juos treniruoja, ir aš niekada nesikišu į trenerio darbą, tai yra treneris ir viskas. Ta, ką aš jam sakau asmeniškai, jeigu jisai ten kai kurias situacijas irgi ką bandau paaiškinti, kad galbūt vienaip ar kitaip, bet jisai sako, mes su treneriu mokėmės taip, viskas, aš tą nukertu ir tuom viskas ir baigėsi. Aš jam daugiau gal duodu tų patarimų, kas liečia iš, nu, sakykime, iš jo kaip individualaus žaidimo, kas liečia treniravimą ir trenerio ten sistemas ir viską, aš tenais nelendu ir nekišu savo idėjų sūnui, nes tai yra, jisai treniruojasi ten, tai ten yra treneris. Tik vienas iš sūnų? Kol kas. Norėtum, kad visi sektų paskui tave? Ne, bet ir nebuvo su pirmu, kad aš įstumiu, o tu turi būti krepšininkai, žais krepšinį lankyk. Jis ėjo šachmatus, ėjo tenisą, ėjo futbolą, grįžo vėl į tenisą ir tik tai po to jau gal į krepšinį. Ir kai jisai pradėjo lankyti krepšinį, jam 5 metai buvo. Tai nebuvo net jo amžiaus grupės, jis pradėjo su 2 metais vyresniais. Ir kažkaip ten ir liko, paskui susidarė grupė jo amžiaus ir dabar jau tenai. Tai nebuvo jokios prievartos ar stumimo. Vaikas turi pats atrasti, ką jis nori, nes jeigu tu jį kažką versi daryti per nenoriu, tai nemanau, kad bus geras rezultatas. Bet ar norėtum, kad bent vienas iš sūnų atsektų tavo pėdomis ir taptų, nu, profesionaliu? Tai be abejo, aš norėčiau, kad visi trys, bet čia vėlgi
Nes matai, dėl ko klausiu, yra tokių, kur sako, aš jau buvau sportininkas, jau tokio kelio sūnui tikrai nelinkiu. Ne, tai nėra tas kelias toks blogas, jeigu tu neturi traumų ir jisai pakankamai sėkmingas yra tavo sportininko ta karjera, tai viskas čia gerai, bet nei vieno, nei pirmo, nei kitų dviejų nebus taip, kad versiu. Eikit, vat, krepšinį pagal tėtį. Ne. Jie pasirinks patys, ką jie nori. Dabar šiai dienai ir pirmasis sūnus sportuoja, jisai gyvena krepšiniu, ten čia nėra ko slėpti, jis ten ir namuose, ir visur, jam krepšinis. Gal ateis laikas ir sakys, nebenoriu krepšinio, ir ką, aš nepriversiu jo. Tai jie patys renkasi ir žiūrėsim. Aišku, būtų smagu, jeigu visi trys žaistų, žais vienas, irgi bus gerai. Grįžkim vėl prie klausytojų, prie mūsų žiūrovų, prie mūsų sėkėjų klausimų, ar ne. Markas man klausė, kokią įtaką žaidimui duoda fanai, kiek yra svarbus jų palaikymas? Duoda, daug duoda. Fanas tai yra šeštas žaidėjas. Jis duoda tą emociją, duoda, jeigu komandai nesiseka, jeigu fanai palaiko, užveda, tai duoda gerą emociją. Tai be abejo, vienareikšmiškai yra šeštas komandos žaidėjas. O kaip atvertinė tavo šių metų Alytaus žiūrovų palaikymą? Ar tikėjus, kad išvis tiek žiūrovų? Ne, kad tiek bus, nesitikėjau, nes paskutinį kartą, neliečiant praeito sezono, kai žaidžiau Alytui, bet man teko žaisti dar anksčiau. Tada salė buvo truputį mažesnė, netruputį, galbūt per pusę, bet tuo metu salė būdavo visą laiką pilna. Ir būdavo daug triukšmo ir dabar labai smagu matyti, kad žiūrovai vėl grįžta į salę. Aišku, dabar ta salė didesnė, jų reikia daugiau, bet aš manau, kad jų daugės su kiekvienom rungtynėm. Ir tai mums labai svarbu. Mes žaidžiam dėl žiūrovų. Lukas Jakštas klausė, ir gerta vilkų bendruomenė. Įsivaizduoju, kad klausė apie vilkų fanų bendruomenį, išpildova tos lūkesčius, va, ko tikitės iš fanų? Ar norite dar galbūt kažkokį didesnį, energingesnį palaikymą? Daug triukšmo reikia, daug triukšmo. Tai kuo daugiau fanų, kuo daugiau triukšmo, kuo daugiau palaikymo, kad ir komandai, kai nesiseka, tai mums žaidėjom labai daug reiškia. Dar grįžtant prie sūnaus karjeros, ar ne, ten gyvenimas nelaukia, va, toks vartotojas klausė, ar norėtum sužaisti vienoje komandai su sūnum? Ar įmanomas toks atvejis, galimybė, ar įmanoma? Kiek jam čia dabar? Bus 14, man bus 44. Tai tam, kad jisai galėtų žaisti LKL, turi būti 16 metų. Man atrodo, taip, tokia nuostata yra, ar... Čia reikia pasižiūrėti, man atrodo, kad galbūt yra tokia. Nes man atrodo, jauniausias buvo 16, liktai žaidės, bet irgi bijau sumeluoti. Žinau, yra tie pribojimai, kiek čempionatų gali jaunimas žaisti, dalyvauti vienu metu, tai dėl amžiaus nesu tikras, reiktų pasitikti. Tai vat, man reikėtų dar mažiausiai 2 metus žaisti, tai... Toks klausimas, kaip ir tą pirmą, aš negaliu taip pat sakyti, bet aš norėčiau. Tai nebūtinai LKL, žinai, galima ir NKL, RKL. Ne, tai aišku, galima, tai galima ir kiemė, bet jeigu, tarkim, liečiant įmant LKL, tai taip, aš norėčiau. Tautvydas Aleksiūnas dabar klausė. Kiek svarbus ūgis yra šia laikinėme krepšinėje? Ar galbūt jau ta ūgio, jau tas tokia samprata jau mažiau yra svarbi? Ar jis vis tiek išlieka? Manau, kad šiai dienai jau tas ūgis nėra labai aktualus. Aišku, ten 2 metrai, 2,5 ar ten, sakykime, metras 80 ar 90. Šiai dienai, kaip ir patys visi mes matom, kad atletiškas krepšinis pasidarė. Atletiški žaidėjai, viskas tobulėja, pasiruošimas tobulėja, begalės
fizinio rengimo treneriai turi daug naujos tos informacijos ir ūgis jau nėra tas, kaip būdavo, va, kuo didesnis, tai čia bus, taip, yra tų aukštų žaidėjų, bet manau, dabar viskas paremta atletiškumu, fiziškumu. Tas pastautytas klausė, kokia tavo nuomonė, jei esi jaunas, ar apsimoka pradėti karjerą Lietuvos kokios nors nedidelėme klubene, ar galbūt keliauti už Atlanto į Ameriką ir per ten bandyti siekti savo krepšinio svajonės? Nu, man, pavyzdžiui, irgi yra tekę, aš turėjau galimybę išvažiuoti į Ameriką, aš buvau universitete ir jau viskas buvo sutarta, komandai tikau, bet reikėjo išlaikyti anglų kalbos testą tuo metu, kai aš planavau važiuoti ir man pritrūko 1 ar 2 balų ir aš neišvažiavau. Ir dabar galvoju, ar būtų buvę, kaip būtų buvę, bet tikrai nesigailiu, kaip yra dabar. Išvykimas į Ameriką mokytis ir pradėti ten studentaujant, aš manau, kad tai irgi yra geras dalykas, kad visų pirma Amerikoje tu privalėsi gerai mokytis, jeigu tu norėsi būti komandai, jeigu tu nesimokysi, tu negalėsi žaisti krepšinio. Tai tu čia gauni, tu vienu šūviu du zuikius nušauni, tu turėsi gerą išsilavinimą ir jeigu tau gerai seksis, tu žaisi krepšinį ir po to baigęs universitetą su geru išsilavinimu, tu galėsi pakreipti savo karjerą kažkur į užsienį ar grįžti tą pačią Lietuvą. O tarkim blogiausia, jeigu nesiseks krepšinė, tu galėsi pagal savo specialybę kažką tai daryti. Tai aš manau, kad važiavimas į, aš neliečiu dabar Europos, bet tarkim konkrečiai Ameriką, tai aš galbūt irgi norėčiau, ir kad mano sūnus važiuotų į Ameriką. Vėl toks labai nestandartinis klausimas, Simonas Norkus. Sako, Mindaugai, nusidažyk plaukus šviesiai. Ar buvai kada tai padaręs? Nu, tai man nereikia dažyti šviesiai, aš ir taip jau beveik šviesas. Ne, aš esu senai, esu plikai nusiskutęs vieną kartą, bet man tas nepatiko ir netiko. Tai nuo to karto kažkaip ne, ir neteko kita spalva dažytis plaukų. Bet gal tai reikia su kažkom susilažinti iš kažko ir jeigu gerai viskas įvyks, gal ir nudažysim kaip nors. Dabar aš dabar bandau prisiminti likti, ar turi tatuiruočių? Ne. Kodėl? Nes labai nežinau, didžiulė. Visada norėjau, bet nebuvo tai, kad nebuvo konkrečios tatuiruotės, ką aš norėčiau pasidaryti. Ir kažkaip vis, ai, nu gal kitą kart, ir bet tikrai visą laiką norėjau, ir dabar noriu, bet, nu, jau dabar jau gal ir nedarysiu, bet ką čia gali žinot, kas čia šaus, kokią vieną dieną, na, jis ir pasidarys. Jeigu kažkas konkretaus tikrai atsiras, kas patiktų ir atitiktų, gal ir pasidaryčiau. Dabar dar mūsų komandoje, mačiau, yra du jau dabar žaidėjai, ne, kurie pakankamai nemažai investavė į tatuiruotę. Ja. Kuris tavo nuomonė daugiau yra įsitatuiravęs? Man atrodo, kad Amadas gal daugiau. Netgi gal, ne, man atrodo Amadas. Nu, panašu ir man, tai skaudžiau taip pažiūrėjau, nes aš jos mažiau matau rūbiniai tave, tau daugiau tenka, tai įdomu. Kažkaip, ne, o dabar, kai paklausėt, aš irgi taip nepasakyčiau, kad aš labai užfiksavau ir ten nežirnėjai pas ką daugiau, bet man atrodo, kad pas Madą daugiau nei pas Honą. Gerai, dabar klausimas iš aukščiausių Lietuvoje dvinių, turbūt žinai, kas tokia, ar ne? Tai va, iš Laptvinsų. Mindaugai tave vadina lietuviškuoju Manu Ginobili. Tai labai panašu žaidimo stiliaus, tai vat norim paklausti, ar tau jis
buvo kažkoks tarp galbūt tų žaidėjų, kuriuos lygiavaisi, geriausių galbūt kažkokių krepšininkų, ar bandėjai išlaikyti panašų stilių į žaidimo į jų? Ar nesilyginai su juo kažkiek? Ne, jisai nebuvo tas žaidėjas, į ką aš lygiavausi, sakykim. Aš negalėčiau išskirti apskritai kažkokį žaidėją į ką, nes iš visur stengęs kažką, iš kiekvieno kažkur kažką paimti. Man yra tekę žaisti prieš Manu. Ir apie Pekino olimpinėse atlysto. Ir be abejo, man atrodo, jisai mane gal net ir dengia tas pirmas rungtynės. Dabar net nepasakysiu tiksliai, bet nu, tai įspūdingas, be abejo, žaidėjas ir irgi su įspūdinga karjera. Be to klausiau pas mūsų argentinietį, ar jie draugai yra, ar bendrauja, tai jisai sakė, jisai žino, pažįsta, bet nėra tiek bendraujantis, nes būčiau prašęs marškinėlių jo. Čia gal prieš kokias 2-3 savaitės aš jo klausiau apie jį, bet atsakant į tą klausimą, nebuvo tas žaidėjas, kurį, kaip ir sakiau, kad lygiuočiausi ir siekčiau būti toks, kaip jisai. Dar pasiklausimas mūsų brolių, ar turėtų Manu šansą tave įveikti vienas prieš vieną? Kaip sakai, kaip ir teko likti žaisti olimpinėse. Tai aišku, kad turėtų. Tai mes kiekvienas turim šansą. Ir jeigu tu jį stengsis išnaudoti maksimaliai, tai visą laiką yra tikimybė, kad pavyks. Ar grįžtant prie tų marškinėlių, kur sakai, galbūt būtum paprašęs, ar ne, futbole tai viskas lengva, po rungtynio, ne, nusivelki, pasimainai su varžovu. Galėtų krepšinį padaryti. Kaip krepšinį, man, jūs, gal turi kažkokią kolekciją, ar kažką? Tai savo turiu. Savo taip, savo, ne. Ne, nes tai to nėra, pas mus, pas krepšininkus to nėra. Šiaip visai būtų įdomu, kad ten, aišku, čia vėlgi atsilieptų į klubo biudžetą, bet aš manau, kad būtų visai įdomu, kad po rungtynių ten pasikyti marškinėliais ir kodėlgi ne. Na ką, pabaigai dar vienas klausimas, irgi toks jauno ir perspektyvaus krepšininko. Jis sakė iš pradžių, man nesakyt, kas čia toks ar ne, bet galbūt iš klausimo suprasė, sako, Mindaugai, ir prisimeni, kaip aš tave prieš 5 metus sugrioviau gynyboje. Sulaužiau čiurinėlės, kaip jis sakė. Ne, čia jisai galvoja, kad jisai tą padarė. Kas čia toks bent jau žinai? Aš žinau, žinau. Tai įvardink. Įvardint? Įvardink, aišku. Tai čia beručka, Arna. Jisai galvoja, kad tą padarė, bet čia visiems pasako, bet čia nieko nebuvo. Paprasčiausiai jis tik tai nuo tos dienos su ledo maišiuku ant veido vaikšto, nes nuo tritaškių buvo veidas ištinęs, nes jis mane ten dengia. Tai. Bet jis tą bando paslėpti, pritaikydamas visai kitą istoriją. Tai vat, atsakant į tą klausimą, Arnai, tiek. Na ką, tai buvo paskutinis mūsų klausimas. Ačiū Mindaugai, kad atsakinėjai, gan išsamei, man buvo įdomu pasikalbėti, manau bus įdomu paklausyti ir mūsų žiūrovams, ir ačiū visiems, kurie mus žiūrėsite. Tai tikrai, kaip minėjau, tik antrasis podcastas, jau bus daugiau, sekite mūsų socialiniuose tinkluose, ten galėsite patys užduoti klausimus, išrinkti, kas su manim kalbėsis kitose laidose, ir ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū už klausimus. Nepaisant visko, Avis visada suras jums geriausią sprendimą. Avis.